praėjusiais metais Jonavoje, tenai ilgą laiką jonaviečiai atsiliko, tačiau paskutinę ataką sugebėjo išlyginti rezultatą. Štai čia Trakų išpuolis ir 1-0. Darius Kazubovičius dabar išveda į priekį aikštės šeimininkus, triumfuoja jis ir visa Trakų komanda bei sirgaliai. Atidarė įvarčių sąskaitą Darius Trakose. Ir aišku, tradiciškai skuteris. Na, turbūt Dariui Kazubovičiui nesvarbu, ar skuteris, ar kažkas kitas. Svarbiausia, pelnytas įvartis, puikus smūgis. Puikiai perkelė kamuolį per Karolį Saliką Darius Kazubovičius.